Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius. Antroji vakaro krepšinio porcija Šiauliai. Kazino Admiral prieš Kėdainių Nevėžį OptiBet. Tai netikliai užbaigė iš pakrepšio. Apmaudus epizodas. Ebo, pats iki galo du taškai. Šiame sezone jis taip pat buvo lyderis šioje kategorijoje, bet taip LKL Achmedas. Nereikia daug. Medas, galima sakyti antrasis jo. Sakykime, turi didžiausią žalią šviesą, manau, Kėdainių ekipoje. Leiksas iš kampo, 3 taškai. Jau 4 komandinės pražangas, tai manau, kad ir stengsis kuo daugiau atakuoti. Montvila gerai nusimėtė kamuolį. Puikus. Reikia savo buvusiam treneriui įrodyti kažką, bet... Oi! Mindaugui Kupšui tuo tarpu nieko nereikia įrodinėti. Galo Kupšas nuo lentos, 2 taškai. Uselio, kaip sakoma, bandyti varginti, išprovokuoti pražangas, kad tik atjungti greičiau į žaidimą. Narius Valinskas, 3 taškai. Statistiniame protokole. Ebo, pats, o klaidinančio judesio yra. Labai sudėtinga. Sprendimą priėmė, ką daryti, bet nepataiko. Vėlgi visiška žalia šviesa Mitui ir matome, kad per vieną ataką, per 3 sekundės gali mesti. O, Lukas Uleckas. Šoko prie kamulio. Aldas Dualai. Stambulo žaidėjų, plus 8. Kenanas iki galo. Nuo lentos, pražanga ir 2 taškai. Tenka keistis ginamaisiais. Nevėžio OptiBet, perdavimas Jogėlai. Šis pagauna reikiamą greitį ir grūdą kamuolį. Tauras Jogėla. Jo verpste, suklaidintas varžovas. Tauras Jogėla. Šiaulių. Kazino Admiral komandos toksai... O, dieve brangus, koks dėjimas. O taškas. Perimtas kamuolys. Dėjimas iš viršaus. Tai tikrai ir Emitas Ebo 2 kartus mėgino laimę. Paulius Kulvietis vos pakilęs nuo suolo. Ebo. Labai toli pataiko Mitas Ebo. Ebo. Vėtas komandos draugas. Čia jau vienas. Nevėžė OptiBet atstovas. Mindaugas Kupšas drebina krepšį. Jo Valinskas. Yra proga mesti tą ir daro Valinskas. 3 taškai. Nepavykęs išpolis. Kaip suvaikšto kamuolys, visiškai laisvas liko Mindaugas Kupšas. Dar kart su kamuoliu. Pats uždarinėja šią ataką. Taškų nėra. Taškų ir vėl. Ir čia galiausiai Mindaugas Kupšas. Tokį metimą, kokios reikšmės metimą, tai faktas, kad Amitas Ebo. Bet jo nepataikė Lukas Uleckas. Siunčia linkėjimus tragiškai. Metimas su sirena. Nėra ir viskas. Trileris Saulės mieste yra baigtas. 95-91.